Su promočiutė. Promočiutė jau. Jo, pasenau per greitai. Pasendina, nu Kaip jūsų tiksliai vardas pavardė? Irika Saknus. Erika Saknus. Taip. O pase irgi taip parašyta. Taip, taip. Erika Saknus. Atėjo laikai, kad jį turėjo teisę tikrą pavardę. Anksčiau sakydavau, tik vieną vietą bus, kur galėsiu tikrą pavardę užrašyti. Ir atėjo, kad ir į pasą yra taip. Aišku. Kada pirmą kartą jį pamatėt, jau kaip kaimyną? Aš jį pamačiau jau, kaip jis buvo jaunas vaikinas, dar kunigas nebuvo. Taip. Tai važiavom čia Lietuvoje, irgi nebežinau kur. Buvo nemažai palėjus, ten ar bažnyčių, kur kapinių šventė važiavom, Saugiškiai, Šilutiškiai, visi. Ir tada jo pirmą kartą mačiau, tai jis dar jaunas buvo, ten kelias buvo šlapis, purvėtas toks, ir jis kaip toks jau vargingesnis buvo, tai Šilutiškiai jau nešė per tą blogą kelią. Oho. Nu, tada pirmą kartą jį mačiau, tai jau labai seniai. Ir tai paskiau arčiau, kaip čia parėjom, tai ką, kiekvieną dieną susitikdavom. Aišku, o ten nešė, kokiam kaime jį nešė? Aš nebežinau, Lietuvoje kažkur buvo prieš labai daug metų. Švėkšnai į tą pusę kažkur? Ne, buvo kažkur ar ant Vilkiškių, ar ant ten į tą pusę, ar ant Jurba, kažkur į tą pusę, bet nebežinau kur. Čia su sunkvežimu važiavom, čia Šilutis, Saugų, Kuristai, visi čia ir jis tada jį pirmą kartą sutikau. O paskui jis kaime buvo pas Urbaičių, tų Rukų parapijų. Kaip Urbaičiai išvažiavo į Vokietiją, tai jam paliko čia Šilutėje vietos, pridėjo prie namų čia, kad jis turėtų kur gyventi. Nes Urbaičiams jis labai daug padėjo, vaikus auginti, tai dukrai. Tai 65 gimimų vyresnoji, mažesnė buvo, tai jis su tais vaikais labai užsiimdavo. O, jis mokėjo su vaikais? Paskui tai išvažiavo į Vokietiją Urbaičią ir ta duktė užtylė, kur buvo ištekėjus, išvažiavo. Ir tada jam davė kiek čia iš savo sodybos, kur pardavė, kad jis čia galėtų į Šilutę pareiti, kad turėtų pastogę. Ir jis, kai Šilutę parėjo, dar sakytais, ar jau kunigas buvo? Dar mokėsi, važiavo į Rygą mokytis tada. Aha, bet kai jis jau mokėsi... 5 metus reikėjo, jis jau gavo tos diplomus, bet jis vis sako, man dar reikia, dar per mažai, važiavo dar 5 metus į Rygą. Nakvojo ten pas daktarų šeimos, tai ir čia buvo atvažiavę, ir kad čia atvažiuodavo pas jo, ir tai iš Rygos pas mus nakvodavo, daugiau vietos buvo. Paskui jis Kazachstane, kaip jau kunigų dirbo, važiavo. Tai iš Kazachstano ta vokiečių šeima irgi buvo atvažiavus pas mūsų apgyvendino. Gal atsimenat pavardę to vokiečių šeimą iš Kazachstano? Flugfelder. Flugfelder. Išvažiavo į Vokietiją. Aha. Flugfelder. O vardai kokie? Mėta, ji buvo Mėta, sūnus Vili, Martė Erna buvo išvažiavę į Vokietiją. O jie buvo iš Kazachstano, grinai buvo iš Pavolgio vokiečių ar iš Lietuvos? Taip, iš tų Pavolgų, bet jau turbūt jau ištremti į tą Kazachstaną ir ten jis važiavo. Jim labai patiko, tai jie atvažiavo čia arčiau susipažinti su jo kaimynais. Aišku. Jūs su Roga kaip kalbėdavotės, lietuviškai ar vokiškai? Vokiškai. Vokiškai? Visą laiką, nes aš lietuviškai tik išmokau 45-ais, kaip grįžau iš Vokietijos, kaip čia išbėgiau. Jūs išbėgot ir ties Nemuno kur? Taip ėjo, frontas atėjo, nenorėjo, turėjo važiuoti. Aha, o jūs paskui parėjot pėsčiom, grįžot? Pėsčiom parėjom iš pat Karaliaučiaus pusės. Iš pat Raušin, jeigu žinot. Raušin, žinau. Nu, Raušin, tai rusas mus paėm, parėjom ir tada parėjom su sargyba varė į Tauragę, į lagerius, tardymui. Paskui rado nuotraukas kareivių į Rusiją trėmė. Ai dar būtų ištremti? Ne, mama visus nuotraukas su plėšu sunaikino, man ašarų kaidavo. O rodos savanoriai į karą. Nieks savanoris neėjo. Turėjo visi eiti. Nu taip. Aišku. O tada šie tardymas
Mama sako, mok lietuviškai, paim, žodį nemokėjau. 10 metų vaikui tardytoja atsivedė, vertėja atsivedė tardytą vaiką. Tai jumis? Taip. Į tus lagerius. Pirmieji buvo rusų belaisvininkai, antrieji vokiečių belaisvininkai, tretieji mes. Čia Tauragėj? Tauragėj. Neleido, su sargyba neleido namo. Iš pat ten, iš Heinrichsvaldį, iš kur jau su sargyba nepaleido vienu. Ko jūsų klausė tardytojas? Neatsimenat? Kaip? Kai tardytojas jūsų klausė per vertėją, ko jūsų klausė? Ar policija lankys pas jūs, ar kareiviai lankėsi. Tokių dalykų klausė. O jūs tada bėgot iš Lašų kaimo? Iš Lašų. Oho. Spalio 9, 44. Spalio 9. Bėgot ar tardė? Pabėgot? Jo, Bėgot. pasisekė dar išvažiuoti. O kai grįžot į Lašus, į savo namus grįžot ar į kitą vietą? Kas beleido? Jau buvo? Kur pasakė, kiemo dinkit, paleisim šunį. Mūsų, čia ne jūsų. O tie naujakuriai paskui ir visą laiką gyvenot Lašuose? Negyveno. Nugyveno, visai neremontavo, nieko netvarkė, paskui išėjo, paliko tėviškį tuščią. Tai savavališkai, broliui jau buvo tada 18 metų, savavališkai susiorganizavom, įsikėlėm, šaukė, triukšmau, tai buvo 56 gruodžio. Tik tais grįžot vėl namo? Gruodžio tada savavališkai įėjom, bet šaukė, bet nebeišmetė. Ir tada atsiramontavom, susitvarkėm iki dabar, kol melioracija reikia įnuarti. Tai 10 metų, reiškia, šalia savo namų gyvenot kitur? Na, už saugų toliau. Įleido į tokį ten trubalį, kur be stogo buvo. Kitur Tai čia kur Montviduose, kurioje vietoje už saugų? Prašau? Montviduose už saugų, kurioje čia vietoje? Jo, Montviduose. Nors saugų vidurinė baigėsi čia. Žinau tas vietas. Aišku. Grįžkim. Pas kokių mokytojų? Auklėtojas Regelskis buvo fizikas. Tai jau vėliau buvo. Vėliau. Aš tada saugose Montviduose, paskui saugose. Baigiau 4, tai buvo Blažys, Mačiūnienė, vyresnė mokytoja. Ne, šitą net Tai buvo nežinau. vyresnė. Klyto vyresnė. Abunevičienė, atrodo, buvo anglų kalbos mokytoja, gal šitą prisiminat. Jinai galėjo būti. Gerai, tai grįžkim prie Ernstuko. Taip. Tai jūs jie matėt ir pasakokit, kaip jis atrodė, reiškia. Pradžioje jis dar nebuvo žilas, juk buvo dar jaunas. Nebuvo, bet jau buvo. O kai jo kailis buvo, kokios spalvos buvo, reiškia, jis buvo šviesus buvo. Blondinas. Blondinas. Labai geras žmogus buvo, labai nuoširdis. Taip. Pasišnekėdavom, reikėdavo ką iš Biblijos, kas neaišku, išeidavo, pasišnekėdavom abu. Labai. Ir paskui vėliau jau kaip čia dukra mūsų paaugo, viską, tai čia Moras Šilutį buvo, tai čia jaunimo jis surink, tai Ernst čia dalyvaudavo su Moru, Moras vis pasitardavo pas jo ir čia ateidavo Ernst. Čia jaunimo buvo nemažai, čia vietos buvo pas mus, tai čia Moras surinkdavo ir naujus metus čia pas mūsų jaunimo laukdavo ir Cepelino balį keldavo viską. Būdavo ir Virga, ir Ryta čia, žmonos seseris. Kokius cepelinus virdavot, su mėsa ar su varške? Visai, Reinholds sugebėdavo virt, kaip jie patikdavo, virdavo vietos buvo, čia buvo Reinholdo namai. Ateidavo šeimininkaudavo, kaip kunigai būdavo, ateina į namus šeimininkaudavo. Ir gerai, jis ir dabar dažnai aplankys neužmiršta, Reinholds ištikimas yra aplanko senuką savo. Tai cepelinai būdavo ir su varške, ir su mėsa? Visai, kaip jam išeidavo, kaip ateidavo. O Roga kokius labiau mėgdavo cepelinus, su varške ar su mėsa? Jis nelabai valgydavo, jis toks papras, kuklus, jam jau nereikėdavo daug. Bet vis tiek kažką valgydavo. Tai valgydavo, nebežinau kaip. O ką jis mėgdavo Roga valgyti, ko paprašydavo? Šis nieko neprašydavo, jis labai kuklus. Bet vis tiek, ką labiau, jeigu... Viską valgydavo. Ne, palaukit, vis tiek, negali tai būti. Pavyzdžiui,
Ką gersi, sakydavo, kavos ar arbatos, tai ką jis labiau mėgdavo? Nu tai pas mus jau būdavo mada kava, daugiausiai kava. Kavą virdavot, kaip klaipėdiškė verda su pienu tokia? Taip, taip. Jau kad ir iš Vokietijos būdavo svečiai, ir viskas juk. Ir čia dažnai susirinkdavo. Tai jūs virdavo tokią kafiją, reiškia, kur su pienu tokia, ne? Čia yra kitaip, kitoks receptas kavos yra, visai kitaip. Gerai. Jau kai tą patį sandorą Šilutėje įkūrė čia į mūsų kambarį. Čia? Čia pirmas pokalbis buvo pas mus. Aišku. Čia Budėtos, kur buvo, grįžę iš Budėto, iš Vokietijos buvo, Kiauka iš Vilniaus buvo. Ir grįžę čia įkūrė sandorą mūsų namus. Tai turbūt dar nebuvo Gražinė parapijos tų namų, ne? Nebuvo, bet čia kaip ir iš Budėto grįžę. Ir paskui jau iš Vokietijos sandoris tas, jį buvo Renatė, kaip jis tai buvo viršininkas tas, tai jis čia dažnai nakvodavo, atvažiuodavo. Iš Vokietijos kunigas Richteris, pirmą kelionę čia buvo. Mes tai Vokietijoje buvom demokratiniai, ten Biblijos valanda. Tai jis kažkaip terminus davė, per tiek dienų žmogus turi pasikeisti. Nesakau, čia neteisingai. Mūsų kunigas taip pasakė, heute lebst du, heute bekehre dich. Viskas, Richteris sako, aš neberadau ramybės, kol aš šiandien atvažiuoju, tą kunigą asmeniškai susipažinti. O ką reiškia ta frazė vokiškai, aš nesuprantu vokiškai. Šiandieną gyveni, o šiandieną turi pasikeisti ir atsiversti. Taip. Kada nors esu vertus pamokslus. Bauerių tam verčiau daug, bet nepatiko man.